Pagaliau atėjo paskutinis gana ilgo projekto, įsitęsiančio per visus metus, paskutinis etapas Lietuvos literatūros vertėjų sąjungos organizuojamos metų verstinės knygos rinkimų kulminacija, jeigu taip galima pasakyti, iš mūsų ekspertų pasiūlyto šešetuko, kurį pristatėme vasario mėnesį per knygų mugę. Skaitytojai rinko, balsavo ir išsirinko savo knygą favoritę. Norėčiau prieš pristatydama knygą, kurią skaitytojai balsų daugumą išrinko šių metų verstinę knygą, priminti ir pristatyti visą šešetuką, tikrai šių metų labai garbinga šešetuką, knygas, kuriomis džiaugiamės ir mes, ir manau, džiaugiasi visi skaitytojai. Pirmoji knyga yra Kadero Abdula mano tėvo užrašų knygelė, vertė, priminsiu, Saulė Rygertaitė, Giuliano Barneso Flobero papūga, vertė Nijolė Hienienė, Pavelo Hiulės Mercedes Benz iš laiškų Hrabalui, vertė Vytautas Dekšnys, Hertos Müller, šiandien būčiau geriau savęs nesutikusi, vertė Antanas Gailius, Zėbaldo išėviai, vertė Rūta Joninaitė ir Liudmila Ulickaja, Danielius Štainas vertėjas, vertė Donaldas Kajokas. Čia ant stalo trūksta mums Hiulės Mercedes Benz, bet vertėjas jau pakeli ir knyga tuoj bus čianai. Balsavimas, jeigu dabar išlaikytume intrigą ir pakalbėtume apie balsavimą, kuris vyko internetu, tai reikia pasakyti, kad pradžioje turėjom vieną knygą favoritę, bet balsavimo eigoje rezultatais labai pasikeitė ir tikrai didelę persvarą išsiveržė viena knyga į priekį, palikusi kitas penkias panašiai pasiskirčius balsams. Gal reikėtų pasakyti, kad balsavo šiais metais panašiai žmonių kaip ir pernai, tik mes pastebėjome, kad mūsų balsavimo pati sistema nėra labai tobula. Aš pati kažkurį vakarą nubėgau prie savo kompiuterio, norėdama nubalsuoti už savo knygą favoritę ir dėja sulaukiau ženklelio atsakymų, kad jau balsuoti negaliu, nes jau kažkas iš šeimos narių pabalsavo ir žinoma ne už tą knygą, kurią aš norėjau pabalsuoti. Tai galvojame, kad tikrai būtume sulaukę žymiai daugiau balsuotojų, jeigu būtų galima dėl techninės procedūros balsuoti į tą patį operatorių daugiau kartų. Tai apie tai bus galvojama ateityje, dėl to, kad tikrai žmonės skaito ir nori balsuoti ir būtų gerai jiems leisti tą daryti tiesiogiai, tai pasižadam apie tai kitais metais pagalvoti. Ir leiskite tada dabar pranešti, kad 2011 metų verstinė knyga skaitytojų balsavimų išrinkta Julianas Bansas Flobero papūga. Vertė iš anglų kalbos Nijolė Hienienė. Tai trumpai norėtumėm dar kartą pakalbėti ir dar kartą prisiminti, kas yra Julianas Bansas ir kokia yra knyga Flobero papūga. Ir aš pasikviečiau apie tai pasisakyti šiuolaikinės anglakalbės literatūros specialistę, Vilniaus universiteto dėstytoją Rūtą Šlapkauskaitę. Rūta, tai kas yra Julianas Bansas šiuolaikiniam, galima sakyti,
paklausti būtų šio laikinės Europos romano kontekste ir lietuvių literatūros kontekste. Na, literatūrologai paprastai Julianą Barnesą vadina postmoderno literatūros atstovu, postmoderniu rašytoju. Tai Julianas Barnesas ir anglų literatūros, apskritai vakarų literatūros kontekste, tai rašytojas, kuriam rūpi literatūros prigimtis, kuriam rūpi santykis tarp gyvenimo ir meno, ir aš manau, Flaberio Papūga būtų štai tokios problemos, formuluojamos problemos pavyzdys. Neretai patys ir anglų literatūros specialistai pažymi, kad tarsi Julianui Barnesui per mažai dėmesio skiriama pačioje Anglijoje. Tačiau štai pernai metais pagaliau Barnesas laimėjo prestižinę Bukerio premiją, kuriai buvo prieš tai nominuotas 3 kartus. Tai pagaliau pavyko jam priimti šį prizą. Barnesas įdomus ir tuo, jog jis publikuoja savo romanus ne tik tai savo paties vardu, tai yra kaip Julianas Barnesas, bet kartu jis rašo vadinamosius detektyvinius lengvo pobūdžio nerimtos literatūros tekstus, kuriuos publikuoja slapyvardžiu Dan Cavanaugh. Jis pasirinko tokią pavardę Cavanaugh, iš savo žmonos pavardę. Tai postmodernus raštėjas, kuris viena vertus jis rašo labai, labai rimtus tekstus, bet kita vertus jis labai jaučia tiek kalbą, tiek savo skaitytoje ir jis smagu skaityti. Paminėjai, kad jis yra Bukerio premijos laureatas, taip pat žinau, kad jis yra gavęs Davido Kogeno premiją, kas atitiktų Nobelio premiją Anglijoje. Tai kaip pamatyti, tai yra nominuotas autorius. Pripažintas, žinau, kad ir Prancūzijoje yra nemažai premijų gavęs, įvertintas už visą savo gyvenimo kūrybą, už kūrybinius nuopelnus. Ir kaip žinau, mes Lietuvoje, Flobero Papūga, yra tik tai 2 jo verstas romanas. Turime anksčiau ir štai išverstą vieną romaną, 10.5 pasaulio istorijos skyrių, jeigu neklystu. Tai dar galima sakyti, kad tai nėra Lietuvos skaitytojų labai gerai pažįstamas autorius tikriausiai. Ne, aš iš tiesų buvau labai nustebusi, kad kai sužinojau, kad Flobero Papūga tik dabar išversta, išleista lietuvių kalba, nes romanas Anglijoje buvo išleistas 1984 metais, ir mes laukėme 28 metus, bet pagaliau šis unikalus tekstas patenka į lietuvių skaitytojų rankas. Taip, aš tai labai įdomu, kokia yra dabar ir kokia bus šito teksto, jau tikrai pagalavusio Lietuvą atei 30 metų refleksija lietuvių skaitytojams. Ir prieš pradėdama dar trumpai pakalbėti apie patį romaną, apie Flobero Papūgą, norėčiau jums pacituoti tokią nuomonę, kurią perskaičiau iš, kaip sprendžiu, iš moksleivių susirašinėjimo skaitant šitą knygą. Cituoju, viena mergina rašo, nepažįstu aš Flobero. Esu tokia neišsilavinusi, nežavi manęs ir Papūgos, o močiutė, kuri prieš mane skaitė šį egzempliorių, sakė, kad nieko nesuprato. Įveikiau per pusdienį ir nevelnio nesupratau, ar man patiko. Na viskas, kas ironiška, man yra miela, tad ši knyga miela ir linksma. Jau vien tos nugarėliai minimos Emos akis ir profesoriai, kiek prajuokino. Tradicinių romanų gerbėjams nerekomenduoju, kaip ir močiutei, atrodys, kad nieko čia iškaus. O visokie keistenybių mėgėjai suskaitys. O į tokią jos įvertinimą knygos buvo atsakyta, taip, viena moksleivė atsakė, per privalomą literatūrą perskaičiau ponę Bovary, labai patiko, dabar einu skaityti Barnesą. O beje, valio, tokias naujas knygas jau galima gauti bibliotekoje, buvo toksai klausimas. O kita atsakė taip, jei ne Flobero Papūga, turbūt niekada net nebūčiau sugalvojusi skaityti ponios Bovary. Tai kodėl pasirinkau šitą ir pateikiau tokį moksleivišką susirašinėjimą, man atrodo, kad
Iš tikrųjų, jis tai parodo vieną dalyką, kad bent jau Flobero kodų, tai šita knyga funkcionuos tikrai. Tai yra, kas neskaitė Flobero, paskaitys Flobero, kas neskaitė Banso, paskaitys, o skaitė ponia Bovary, paskaitys Bansą. Bet ar tikrai tik visokiems keistenybių mėgėjams šitas romanas bus suprantamas ir smagus, ir iš tikrųjų verta skaityti, kaip tau tai atrodo? Na, visų pirma, mane džiugina jau tai, kad jauni žmonės rašo ir sako, kad perskaičiau Flaubertą, man patiko, nes mano pačios studentai paprastai taip gražiai apie Flaubertą neatsiliepia. Tačiau aš sutikčiau su tavim, kad Julianas Barnsas, pats būdamas didis frankofilas, sugražina mus prie Flaubero ir labai netradiciškai išreiškia mintį, jog Flauberas toks kanoninis ar ikoninis prancūzų rašytojas vis ar gali šitai tą svarbus pasakyti šio laikiniam skaitytojui. Romanas yra netradicinis, sutikčiau su moksleivės pastebėjimu. Bet jis tuo ir įdomus, kad viena vertus vis kalba žmonėm, kuriuos ir tiesiog domintų, o kas tas Flauberas, tam tikros tokios apokriptinės detalės, ar ne. Ar mums svarbu žinoti, kas Flauberas buvo, kuo jis gyveno, tam, kad mes skaitytumėm ir suvoktumėm ponia Bovary ar kitus tekstus. Kiek mums reikia žinoti apie Flauberą, viena vertus ar ne, kita vertus, o ką mes galime žinoti apie Flauberą. Visą tai, ką mes žinome, ateina pas mus iš tam tikrų kitų šaltinių, kiek mes galime pasikliauti tai šaltiniais. Romano pasakotojas ieško Flaubero papūgos, jis muziejose atranda dvi papūgas ir per viso romano eigoj jis bando išsiaiškinti, kuri papūga yra tikra, kurią papūgą tikrai turėjo Flauberas. Ir galiausiai mes suvokim, nei viena papūga nėra tikra. Ir neįmanoma surasti tikrosios papūgos, kaip ir neįmanoma suprasti, kas iš tikrųjų buvo Flauberas. Kita vertus, tai romanas, kuris ypatingai kalba būtent literatūrologams. Ir smagu, kad Bansas taip subtiliai pašiepia visus literatūrologus, literatūros kritikus. Nes tai romanas apie literatūros procesus, tai yra Barnes rūpi, ką reiškia skaityti, ar ne, ir apskritai koks yra santykis tarp literatūros ir gyvenimo. Ir mes matom, štai pasakotojas vis sugrįžta prie ponios Bovary, kuri yra neištikima žmona, ji nusinuodė ir palieka savo daktarą vyrą, o pats romano pasakotojas, Barneso pasakotojas, irgi yra daktaras, ir kaip mes žinome, jo žmona taip pat nusižudė. Yra tam tikras ryšys tarp Barneso pasakotojo ir ponios Bovary vyro. Yra, vadinasi, tam tikras santykis, tam tikras ryšys tarp Barneso pasakojimo ir ponios Bovary romano pasakojimo. Koks tas ryšys? Čia jau kiekvienas iš mūsų sprendžiame savarankiškai. Ir tikriausiai nevertėtų pasigliauti jokiais literatūrologais, manim taip pat. Tai iš tikrųjų aš irgi galvojau, man pačiai kaip literatūros kritikai, tai atrodo toks tiesiog vadovėlis literatūros kritikams ir studentams, iškeliantis klausimus, ir kur Sartras suformulavo galiausiai, kas yra literatūra, ne. Ir tikrai pradėti galvoti absurdiškiausius dalykus ir iš tikrųjų, o ar verta gilintis apskritai autoriaus problemą ir tos papūgos ir visą tai nuskamba labai labai absurdiškai, bet klausimas vis tik lieka, o be literatūros kritikų ir tokių besidominčių literatūros žodžių problemą, tai ar skaitytojui, paprastam skaitytojui, tas romanas dar ką nors sakys, ar bus jisai smagus, ar bus jis provokatyvus, ar bus jisai suprantamas. Nes dėl ko taip klausiu, Laimantas Janušys, mūsų komisijos vienas iš narių, tai jisai tikrai su dideliu entuziazmu man sakė, Anglijoje dešimtimis tūkstančių išeina šitas romano egzempliorius, reiškia, koks jis yra populiarus ir koks jis skaitomas. Ir galvoju, tai skaito kas? Skaito, tai reiškia ne tik literatūros kritikai, jis yra suprantamas ir platesnei skaitytojų auditorijai. Dėl ko? Barnsas yra puikus pasakorius. Jis nepaprastai gražiai valdo kalbą. Jis supranta savo skaitytoją, jis jam nepataikauja, tačiau kartu nesistengia
na, kažkaip ir nelik rafinuotai kalbėti ir tokiu būdu tarsi apriboti savo auditoriją. Jis tiesiog, jis nori papasakoti gerą istoriją. Ir tuo jis žavus, aš nenorėčiau sakyti, kad tuo, kad reta literatūra, visa gera literatūra mums pateikia gerus pasakojimus, ar ne, tai geros istorijos. Tad Barnsas, todėl jis ir yra geras rašytojas, nes jis moka gerai pasakoti, jis geras pasakojimas. Tai tikrai linkiu visiems skaitytojams mėgautis Barnso romanu, mėgautis Flobero papūgą, patekti į tas pinkles parodijos absurdo, tokio vedžiojimo už nosies, kai priverčia tave stabtelti ir galvoti, palauk, apie ką čia mes kalbama, kai priverčia maloniai skaityti tekstą, jausti tokią satyrą, humorą, ironiją. Ir kvieščiau romano vertėją Nijolę Hienienę mums paskaityti ištrauką iš romano, pasirinktą ištrauką iš romano, kad visi paklausytumėm. Sielos atgaiva ir ten didžiausias malonumas skaityti ir iš moksleivių taip pat ir drįstu manyti, kad tas faktas, kad buvo išrinkta tokia tikrai sudėtinga savo stilių žanrų įvairovė, tokia mokslinga, tokia trykštanti, tokia subtilia ironija knyga, kad tas faktas yra tikrai labai geras ir viltingas ženklas. O dabar norėčiau paskaityti, kadangi čia yra du tokie klodai toje knygoje, vienas toks faktinis, o kitas literatūrinė fikcija, taigi yra labai susipynę. Ir pirmą norėčiau ištrauką paskaityti iš tos faktų srities. Barnsas teigia, kad svarbu ne tik kūryba, bet ir asmenybė, kurie asmenybė. Bet kaip ir visą, ką jis teigia, viską tai kvestionuoja. Ir to būdu, pateikdamas šioje knygoje tris Flobero chronologijas, jis vėlgi abejoja tuo, ar iš tikrųjų tie faktai, jie gali atskleisti tikrai žmogaus dvasią ir atspindėti patį žmogų. Todėl prideda prie tų dviejų sėkmingos istorijos gyvenimo ir nesėkmingos, trečią, kuri susideda iš Flobero įvairių posakių, palyginimų, metaforų. Tai štai šitą trečiuoju aš datų neskaitysiu, nors esu sozatorius šiandien iš laiškų ir iš kūrinių. Tiesiog ką atrinkau irgi ne visas, kad nevardinčiau visą. Aš gyvenu su savo knygomis, kaip agurkas marinate. O, aš gyvenu, jau šitą turbūt girdėti, kai buvau dar visą jaunas, turėjau negerą nuojautą, koks bus mano gyvenimas. Tarsi išleikštus verdamo maisto kvapas, kilindantis iš ventiliatorius. Nereikia neragauti, ir taip žinai, kad apsivemsi. Tu nori nugenėti medį. Išsikerojusios lapuose paskendusios jo šakos drygsta į visą šalis, godžiai gerdamos orą ir saulės šviesą. Bet nori paversti mane žavingų vijoklių augančių ant pinučių palei sieną ir mesgančių vaisius, kuriuos net vaikai pasiektų, nepasilikti ant globičių. Nemanykite, kad aš esu vienas iš tų globalių vyrų, kurie pasitenkinę jaučia pasidėjurėjimą ir kuriems meilė tai reiškia vengeismą. Ne, tai, kas mano viduje sukyla, ne taip ir nuslūksta. Rūmai pasistatyti širdyje, beregint apsamanoja,
bet stovi ilgai, o gal ir niekad nesugriūva. Aš kaip cigaras, reikia pačiupti galiuką, kad gerai įsidegtų. Esu niekam nežinomas ir kantrus perlų rinkėjas, nerimtis į giliausius vandenis ir grįžtantis tuščiomis rankomis bei pamėlusiu veidu. Nežinoma lemtinga jėga traukia man žemyn į minčių gelmes, vis giliau į tas slapčiausias olas, kurios nesiliauja kerėjusios stipriųjų. Aš visą gyvenimą žvelgsiu į meno okeaną, kuriame kiti plaukia ir kariauja, ir atsikiais pasidarysiu pramogą. Panešsiu pasirinkti tų žalių ir geltonų girdelių, kurių niekam nereikia. Pasiliksiu ją sau ir išsiklijuosiu jomis augusto sienas. Aš tik literatūros driežas, visą dieną besikaitinantis kaitroje grožio saulėje. Giliai mano viduje įsišaknijos tūno slaptas, gelintis ir netlėksantis nuobodulys, atimantis iš manęs gyvenimo džiaugsmą ir gniaužiantis sielą. Jis iškyla į paviršių bet kokią progą, kaip iškurti aprigirdytų šunyčių lavonėlį, nors po kaklaisiams parišti akmenas. Žmonės panašus į maistą. Daugelis buržuo man primena virtą jautieną, garuojantį sausą ir beskonį, be galo suti ir labai mėgstama kaimiečių. Kiti žmonės panašus į baltą mėsą, išvežęs gerųjų vandenų žuvis, į lieknus ungurius iš dumblėtų upių dugnų, austrės iš skirtingos turmo vandenų, į galvijų galvas ir saldžią avižinę košę. O koks aš? Aš kaip blitus, nemalonaus kvapo makaronai ar kepti su sūriu. Turiu juos valgyti daugybę kartų, kol įvertinu skonį. Galiausiai nesikiai reikia svėmų ir juos pamėgsti. Jūs tikėjotės rasti mane ugnį, kurią ten įspindėdama nušviestų viską aplinkui, skleistų linksmumą, džiovintų sudreikusią sienas, padarytų oras veikesnį ir pažadintų gyvybę. Deja, aš tiesų menka naktinė lempelė, kurios raudona daktis praksi pigaus vandenių skiesų purvinų žygalo ežerėje. Draugystė man yra kupranugaris, yra it kupranugaris. Jeigu žengia žingsnį, nebesustabdysi. Sensant širdis kaip medis numeta lapus. Ne visus vėjus žmogus atlaiko, kiekvieną dieną nusineša po kelis lapus. Bet būna audrų, kurios vienu šuoliu nulaužia kelias šakas. Tačiau medžiai pavasarį vėl sužaliuoja, o širdis nebeikia nepadūs. Siaubingas dalykas tas gyvenimas, ar ne? Kaip lėkštė sriubos su paviršyje plūduriančiais plaukais. Ir vis tiek turi ją suvalgyti. Aš juokiuosi iš visko, netgi iš to, ką labiausiai myliu. Nėra tokio fakto daikto ir jausmo žmogaus, per kurį kaip lygintuvas taraudinys įsmaginės netatvažytų mano aštrus liežuvis, suteikdamas jam blizgesio. Esu beprotiškai ir iškrypeliškai prisirišęs prie darbo, kaip pasketas prie savo šutinių marškinių draskančių kūną. Išdėliau savo gyvenimą į lentynėles ir laikausi tvarkos. Aš kaip koks senas, kelionės lagaminas su daugybės krelių stalčiukų suvežtas trimis odiniais diržais. Knygos daromos kitaip nei vaikai. Jos statomos kaip piramidės. Iš pradžių ilgai ir išsamiai apmastomas planas, paskui vienas ant kito kraunami didžiuliai akmens luitai, bei nepakeliamas savinantis visą laiką pasiglemžiantis darbas ir visas jis veltui. Stovi savo kaip piramidė dykumoje ir tiek. Bet didingai iškilusi virš dykumos. Šakalai myši jos papėdėje, o buržuo akabarvojasi viršų. Ir taip toliau. Pratęskite šį palyginimą. Daug kas manęs tikina, kas teisybė. Ta diena, kai jums klausiu pykvintis, klausios veidą ant žemės kaip lėlė pastatyta be atramos. Mano širdis nepaliesta, bet jausmai užaštinti ir sikarčyta, kaip senas per dažnai galastras peilis pilnas įrantų ir galintis bet kada nulūžti. Aš glūdinu savo sakinius kaip buržuoja, tekinantis žiedus ir bedėlėms į savo palėpėje. Turiu amatą ir jis man teikia džiausmą. Dar niekada dvasios dalykai tiek mažai nereiškia. Dar niekada nepykanta viskam, kas būtų nebuvo tokia akivaizdi. Panieka grožiai, nepakanta literatūrai. Aš stengiuosi gyventi dramblio kaulo bokštį, bet didžiulės mėšlo bangos daužosi jų sienas, bausdamos jį išgriauti. Jaučiuosi išrautas su šaknimis kaip negyvųjų žalių kuokštas, vėtomas ir mėtomas tarp bangų. Kada bus baigta knyga, tai rimtas klausimas. Jeigu norėjau užbaigti iki žiemos, negaliu gaišti nei minutės. Bet kartais jaučiu tokį nuovargį, kad regis lydausi kaip senas kalnų garsas. Čia, nežinau, ar dabar iš karto ir kitas skaitė. Jeigu nusibosit, ir kita kojus. Kita dalis iš...
Parinkau tas ištraukas dar visadėl, būtent tas, ne todėl, kad jos man pačios mėliausios ir teikia didžiausią pasigėrėjimą, bet jos nereikalavo tokio platesnio konteksto ir be to knygai jos labai svarbios. Čia yra tikra istorija, kai pagrindinis herojus Jeffrey's, tas gydytojas Jeffrey's Breitfordas pagaliau atskleidžia savo tą tragediją, kurią bandė suprasti, apžvelgdamas įvairiais rakursais Flobero gyvenimą, bandė susivokti pats savį, išsiaiškinti, kodėl jam atsitiko būtent taip, kai mirė jo žmona. Kai miršta iš pradžių, kad ir ką besakytume, tai tikrai istorija. Kai miršta, iš pradžių net nesistebi, juk tam tikrą meilės dalį sudaro pasirinkimas mirčiai. Jos mirtis patvirtina tavo meilę, jūs teisingai supratote, tai visumo dalis. Paskui apima klaikuma, o tada vienatvė. Netatrališkai visų matoma, kokios tikėjaisi, nedar nepatvirta našlio kankinystė, bet tiesiog vienatvė. Tu laukiai, kad įvyks vos negeologinis prūdis, apims vaikulys, pasilinguojant ant kibeklio krašto, bet tai kas kita. Tai kančia, nuolatinė, kaip įėjimas į darbą. Ką mes gydytojai tokiais atvejais sakome? Man labai gaila, ponia Blanka, dabar jau žinoma labai sunku, bet patikėkite, laikas praeis, jūs atsigausite. Jūs raskite, ponia Blanka, kokios naujos veiklos, susiremontuokite automobilį, atlikite lankytą aerobiką. Žvelkime į šviesį gyvenimo pusę. O paskui tai nutinka tau. Ir čia nėra jokios didybės. Mėginau gerti svaigalą, bet kas iš to pasigėrė tiek. Sakoma, darbas viską išgyva, neišgyva, dažnai net nesukelia nuovargio. Ir visada tas laikas, paaišė tiek laiko, reikia ištverti tam tikrą laiką, turi prieiti daugiau laiko, per daug laisvo laiko. Kitiems atrodo, kad nori išsikalbėti. Gal pasikalbam apie Eleną, klausė manęs. Kartais kalbėsiu su jais, kartais ne, bet tai nieko nekeičia, žodžiai būna netyja. Tikriu sakant, tinkamų žodžių šis nėra. Kalba yra kaip suskilęs katilas ir mes įbūgnėm šodindami meškas, o taip norėtume pravirti žvaigždės. Čia Flaubertas. Kalbi ir jauti, kokia apgailėtinė bejėgiška netekties kalba. Kalbi tarsi apie kažkieno kito sielvartą. Aš ją mylėjau, mes buvome laimingi, aš jūs ilgiuosi. Arba į manęs nemylėjau, mes buvome nelaimingi, aš jūs ilgiuosi. Maldelio pasirinkimas kurdus, mums alpanusim ir tiek. Dabar tau sunku čia, bet tu išsikapstysi. Ir tu iš tikrųjų išsikapstai, tai tiesa, po metų, po penkerių, bet ne taip, kaip traukinys išsiveržintis iš tamsaus tunelio į saulę ir per kalvas smagiai nubildantis prie Lamanšo. Tu išsikapstai kaip kiras iš naftos privėsint vandens. Ir visam laiku lieki ištartas derlio ir iškaliotus plunksmus. Ir vis tiek kasdien apie ją galvoji. Kartais pavargęs mylėti ją mirusiai, įsivaizduoji, kaip jį vėl sugrįžti. Po motinos mirties Flaubertas dažnai lieptavo ekonomiją apsivilkti seną languotą velionę suknelę, kad to įtarimą realybę jį sukrėstų. Kartais mėgini panosti ištumti jos paveikslą. Dabar, kai prisimenu Eleną, stengiuosi įsivaizduoti 853 metų audrą su kruša Ruane. Galinga kruša, rašė Gustavas Luizai Kolė, čia jo mylimoji. Kuriuose buvo išdaužyti gardeliai, sumaitotas gėlės, darželis viskas išrautas su šaknimis. Kitur nuniokotas visas derlius išdaužyti langų stiklai. Tik stikliai džiaugiasi, stikliai ir Gustavas. Tas sumaištis jį pagerėjo. Per 5 minutės motušė gamta atkūrė savo tvarką ten, kur štulpelį žmogus tarėsi įvedęs savo idėją dirbtinę ir netvarę. Ar gali būti kas absurdiškiau už stiklinį meliono gaubtą, klausė Gustavas. Jis klojo ledukams sudaužysiant gaubtą. Žmonės per daug lengvapėdiškai tiki, esą saulė šviečia vien tam, kad auktų kopūstai. Šis Flaubero laiškas visada mane nuramina. Saulė šviečia ne vien tam, kad auktų kopūstai. Ir aš pasakoju tikrą istoriją. Pradėsiu iš naujo. Ji buvo labai mylima vienintelė duktė. Ji buvo labai mylima vienintelė žmona. Ji buvo mylima, jeigu šis žodis tinka, kalbant apie tuos, kuriuos privalau vadinti jos meilužiais. Nors esu tikras, kad kai kurie nebuvo jos verti. Aš ją mylėjau, mes buvome laimingi, aš jos ilgiuosi, ji nemylėjo manęs, mes buvome nelaimingi. Galbūt ji pavargo būti laimingi. Ar ji gavo per daug meilės? Dauguma žmonių nepakelia per didelės meilės, bet Elena turbūt pakėlė. O gal tiesiog jos meilės supratimas buvo kitoks? Kodėl mums visada atrodo, kad jis su meilė vienoda? Galbūt Elenai meilė buvo tik tai malga ir uostas prieplauka per audrą, bet ten ir nepasiliksiu. Lipk kaip krantai ir gyvenk toliau.
O kaip sena meilė? Sena meilė yra kaip surgyjas sapnas ant akmeninio postamento. Čia kadaise kažkas buvo išlaisvintas. Sena meilė yra virtinė persirengimo kabinų lapdaltė. 1822 metais prancūzų literatų sluoksniuose buvo daug diskutuojama apie tai, kaip derėtų elgtis su neištikima žmona. Ar vyras turėjo nubausti ir atleisti? Aleksandras Dumas sūnus knygoje Vyras moteris pasiūlė nesudėtingą išeitį, užmuštą. Jo knygos per metus išėjo 37 leidimai. Elena visada man buvo gera. Ne iš kaltumo, kad neištikima, bet šiaip gera. Aš sunkiai dirbau, jį buvo man gera žmona. Aš pats neturėjau romanų, todėl, kad man tai neįtin rūpėjo. Bet tos jo besivaikančio gydytojo stereotipas gana drąsus. Elena turėjo romanų, nes tai čia jai tai rūpėjo. Ar žiūrėti gyvenimą rimtai yra klaiko ir kvailo? Robert. Nežinau, čia reikia daugiau praleisti. Ar tiesa, kad žmona visą švytinti iš laimės patvirtos su kitu atrodo vyrui geidžiamesnė? Ne, ne, geidžiamesnė nei ką. Iš dalies, tai turėjau galvoje sakydamas, kad ji išliko tyra. Ar ji turėjo to Flaubero prašyto bailaus nuolankumo, nebūdingo visoms neištikimoms moterims? Ne. Ar jai kaip emai buvo valiai, neištikimybė dar kartą atvėrė visą santuokinio gyvenimo banalybę? O gal Elenai Nabokovo žodžiai stebint, neištikimybė buvo banaliausias būdas pakilti virš banalybės? Nesu tikras, ji nemąstė tokiamis kategorijomis. Ji nebuvo maištininkė, jos dvasia netroško išsilaisvinti. Ji buvo lakstūnė, greita koja, bėglė, švitrūnė, padų pustytoja. Gal aš pats ją sugadinau? Gal tie, kurie atleidžia ir beprotiškai myli, neapsakomai erzina? Gimus vaikams slaptas jos gyvenimas nutrūko, bet paskui, kai jie pradėjo į mokyklą, atsinaujino vėl. Kartais koks pažįstamas pasivedėdavo mane į šalį. Kodėl jie manė, kad aš noriu žinoti? Tikriau, kodėl jie manė, kad aš iki šiol nežinau? Kodėl negalėjo suprasti, kad meilė niekada nesiliauja smalsavusi? Kodėl tie pažįstami neužsimindavo apie daug svarbesnį dalyką, kad tu nebesi mylimas? Mes buvome visai laimingi. Argi ne taip žmonės sako? Ką reiškia būti visai laimingam? Skamba kaip gramatikos klaida. Visai laimingas kaip gana unikalus. Ar neviltis yra blogybė? Ar ji nėra natūrali gyvenimo būsena sulaukus tam tikro amžiaus? Aš ją dabar išgyvenu. Mano žmonai užklupo anksčiau. Ar netiesa, kad po tam tikros skaičiaus gyvenimo įvykių viskas tik kartojasi ir nebetenka vertės? Kas nori gyventi toliau? Ekscentrikai, religingi, artistai ir tie, kurie tuščiai tikėjo savo asmens svarba? Minkštas sūris sutešta, kietas sūris sukietėja. Abu supelyja. Nesupraskite manęs klaidingai, aš nesakau, kad slaptas Elenos gyvenimas įstumė į neviltį. Gink Dieve, jos gyvenimas nėra moralų užsibaigianti istorija. Niekieno gyvenimas toks nėra. Aš tik sakau, kad ir jos slaptas gyvenimas ir neviltis glūdėjo toje pačioje širdies kertelėje, kuri man buvo neprieinama. Ar gyvenimas gerėja? Vieną vakarą per televiziją mačiau, kaip poetas laureatas atsakė į šį klausimą. Vienintelis geras dalykas šiais laikais yra dantų gydymas. Niekas jam daugiau nešovė į galvą. Aš duosiu jums savo atsakymą, savišką dantų gydymo atitikmenį. Vienintelis geras dalykas šiais laikais yra mirtis. Kas be ko, čia dar daug galima nuveikti. Bet aš prisimenu visas tas 19 amžiaus mirtis. Rašytojų mirtis nėra panos ypatingos, tiesiog jūs aprašytos. Flaubero guli sudrybęs ant sofos pakirstas, kas pasakys po šitiek metų epilepsijos, apopleksijos, ar sifilio, ar gal kokio pražutingo visų trijų derinio. Agonijos apimtas buje, karštigiškai kuri mintis senoja pjesė, kurią būtinai turės perskaityti bus tavo. Lėtai gestas žiūrius konkūras, iš pradžių nebeištarė priebalsių, paskui iš atminties dingsta. Jo paties knygų pavadinimai galop iškankinta ir veidas, kurio kinas debilo kaukė. Prasideda išmirtiniai košmarai, gerdžiantis kvepavimas, priminantis pjūklų džiravimą per šlapį medį. O pasanas iš lėto degraduoja nuo tos pačios lygos ir sutramdomais marškiniais išvežamas į pasį. Gydyklą pas gydytoją Blanšą, linksminusi Paryžiaus salono publiką naujienomis apie savo garsųjį pacientą. Bolleras ištiktas tokios pat netarmaudojamos lemties, nebeiškalbantis ir ginčosi su nedaro apie dievą nebiliai rodantis į saulėlydį. Rembo amputuota dešinį koją pamažu apmirštančiomis galūnėmis, atsižadantis visko, neigintis ne savo paties genijų, mėšlasta poezija. Dodė nuo 45 šoktelės tiesiai prie 65 nesilankstančiai sanariais, susileidžiantis pailiui 5 dozes morfino, kad vakarai galėtų linksmai laidyti sąmojus, gundėsis nusižudyti,
Bet juk niekas neturi tokius teisės. Ji mane turinti. Elena gulėjo su dviem vamzdeliais, vienu gerklėje, kitu ištinusiame dilbyje. Aš pats ją atimdu. Jie manęs klausė, ar jiems tai padaryti, bet pamaniau, jog jį būtų norėjusi, kad tai padaryčiau aš. Elena mano žmona, žmogus, kurį to gerą suprantu, menkiau negu svetimtokti prieš 100 metų mirusį rašytoją. Gal aš klystu, gal tai normalu? Knygos tvirtina, ji padarė tai todėl ir todėl. Gyvenimas tvirtina, ji padarė tai. Tik knygos atrodo, kad paaiškinama, o gyvenime ničniekas. Nesistebiu, kad kai kurie žmonės teikia pirmenybę knygoms. Knygos įprasmina gyvenimą, visą bėdą, kad jos įprasmina kitų žmonių gyvenimą, bet ne tam. Gyvenimo tiesos. Laimingos santokos yra retenybė. Tu negali pakeisti žmonijos, gali tik ją pažinti. Laimė tai raudonas apsiaustas su driskų su pamušalu. Įsimylėjai, tai siejama dviniai, du kūnai ir viena siela, bet jeigu vienas mažta anksčiau, gyvasis turi tampyti lavoną. Išdidumas verčia mus nuolat viskam ieškoti sprendimą. Sprendimo, tikslo, galutinės priežasties, tačiau kuo teleskopai geresni, tuo daugiau žvaigždžių danguje. Kūrinio tiesos gali būti išreikštos anksčiau negu tas spausdinti bent žodį, o gyvenimo tiesos tik tada, kai bus per vėlų pirmas pakeisti. Ačiū Jolė Kienienei, ačiū už perskaitytą fragmentą ir ačiū už gerą vertimą. Ačiū, kad šitas romanas pasirodė lietuvių kalba. Ir kaip girdėjome, iš tikrųjų, tikriausiai rūta iš ištraukos matyti, kad ne tik literatoriams skirtas romanas, kad paliečia žymiai daugiau temų, net gyvenimiškų sentencijų. Dabar norėčiau pakviesti Britų tarybos Lietuvos biuro direktorių Artūrą Vasiliauską. Labą dieną. Po tokio gražaus, nuostabaus teksto aš tikrai nenoriu daug kalbėti. Visų pirma, noriu pasidžiaugti, aišku, būdamas Britų tarybos atstovas, jog laimėjo Britų knygą. Tačiau noriu pasidžiaugti, atkreipdamas dėmesį ir į kitas knygas, kurios sudaro tą nuostabią daugiakalbystės foną šitai knygai. Dėl to raginu perskaityti visas šitas knygas. Noriu pasakyti, jog Britų tarybos veiklos Lietuvoje tokie pagrindiniai trumpi šūkiai arba raktiniai žodžiai būtų švietimas arba edukacija, kūrybiškumas ir anglų kalba, daugiakalbystės, klestinčios, reiškia, apsuptyje. Ir manau, kad čia kūrybiškumo tikrai netrūksta, jau yra perteklius ir autoriaus kūryboje, ir knygos vertėjos kūryboje. Dėl anglų kalbos irgi neabejojame, o dėl švietimo kiekvieną knygą kažkiek nušvenčia mūsų tą sunku kelią, kiek galima suprasti iš knygos. Tai aš noriu pasveikinti vertėją, įteikti ją Britų tarybos dovanėlę. Ir gėlės, dovanėlė yra knyga Raktai Lietuvos miestus. Čia Lietuvos rašytojai pasako apie savo patirtis iš savo miestų, kaip jos atsimena, kaip jo išgyvena, ką apie jos galvoja ir svajoja ir panašiai. Tai prašau. Ačiū. Dar norime pakviesti Lietuvos literatūros vertėjų sąjungos pirmininkę Rasą Matulevičienę tarti žodį. Aš norėčiau padėkoti visiems, kurie dalyvavo šitame projekte. Metų verstinės knygos projekte ir labai daug dirbo. Tai visų pirma, Inga Katkuvienė, ekspertai mūsų. Ir tikrai ekspertai Mėtai Žukaitinė Kelaitinė. Mūsų šito renginio dalyviai Rūtai Šlapkauskaitei. Ir čia esantiems vertėjams, tai aišku, Nijolė Chilinienė. Ir neturim turėjo būti savo
atrodo lyg ir taip, bet aš jos nematau, netėjo tikriausia. Ir pasimau, baltų langų, sako, leidėjus. Neišleidė keturias knygas. Ir toliau sakė, leis geras knygas, nes geros knygos labai sunkiai skinasi kelią į skaitytojų širdis, į bibliotekų fondus, į knygynų lentynas. Ir šitie mūsų renginiai taip pat, kaip matote, yra negausūs, bet mes juos darysim ir darysim. Galbūt kitais metais mes jau rengiame skelbti Lenkų literatūrais metais ir Lenkų instituto direktoriai yra kartu su mumis šiandien. Tai mes tikrai visokiais projektais stengsimės skatinti gerų knygų leidybą, geras leidybos tradicijas ir žinoma skaitymą. Ačiū, ačiū. Iš tikrųjų reikia dėkoti už metų verstinės knygos šitą projektą, reikia dėkoti Lietuvos literatūros vertėjų sąjungai, kurie atkakliai su nedidelėm lėšom, bet dideliu entuziazmu suka šitą projektą, mokosi iš savo klaidų ir inicijuoja naujas idėjas. Ir padėkoti visiems žmonėms, kurie tikrai su entuziazmu prisideda, skaito vakarais po darbo šeštadieniais knygų, rašo apie jas kiek gali recenzijų ir todėl prisidėdama prie jau nuskambėjusio raginimo skaityti šešias knygas, o taip pat ir mūsų publikuotą ilgesnį rekomenduojamų knygų sąrašą, dar kartą kviečiame visus tikrai šiemet pasinaudoti puikią galimybę perskaityti tikrai puikius šiuolaikinius romanus, šiuolaikinę literatūrą. Ir kviečiame kitais metais vėl laukti būsimo projekto ir dalyvauti mūsų renginiuose. Ačiū už dalyvavimą. Gal yra klausimų, kokių nors pastebėjimų, noriu pasisakyti. Aš norėjau paklausti, o kaip išsidėsti hierarchiją? Taip, galvojau, kad bus toks klausimas. Tai, kaip minėjau, Giuliano Banso Flobero papūga išėjo į priekį gana žymių skaičiumi. Gal taip galima būtų pasakyti, kad jai ant kojų liko paskutinio taip metu išsiveržus į antras pozicijas Pavelo Hiulės knyga Mercedes-Benz iš laiškų krabalui. O visos kitos knygos tikrai pasiskirstė labai, labai panašiai, ten beveik vienodą panašų balsų skaičių susirinkė yra. Tai nebuvo taip didelės kažkokios kalbos. Bet sakau, dar be balsavimo mechanizmą reikėtų patobulinti ir jeigu jį patobulintume, matau, kad kovos būtų didesnės, gal žmonės labiau būtų suintriguoti ir būtų balsavimas pasisukęs į vieną ar kitą pusę. Kaip žinia, mūsų ekspertų nuomonė, tai vis tiek projektas yra tuo svarbus, kad mes jau išrinkę šešetuką iš tikrųjų kviečiam ir vertinam visas šešias knygas kaip tikrai lygiavertės ir šiais metais iš tikrųjų lygiavertės savo kokybę ir literatūrinę vertę. Ir šitas skaitytojų pasirinkimas tai yra toks skatinimas skaitytojus dirbti, skaityti, mąstyti, kad ne tik tai skaityti visas knygas, ne tik po vieną ir ne tik atsitiktinai. O jūsų favoritė, kuri? Šiais metais, galiu nuoširdžiai pasakyti, man asmeniškai šiais metais buvo keletą, nebuvo taip... O kurią balsuotumėte? Aš užsivaldomai. bet jau buvo nubalsuota. Bet iš tikrųjų, ir man ir Pavelo Hiulės labai nustebino. Aš jau apie tai kalbėjau. Ir aišku, po pernai metais Müller, tiesiog tai, kas skaitė mūsų kuoklės, turi skaityti šitą knygą, kad susidarytų platesnį ir bendresnį Müller kūrybos vaizdą. Ir tikrai tai yra visiškai skirtingos knygos, taip netikėtai pamatai. Daugiausia
diskusijų buvo su Ulickaja, tarp ekspertų. Čia buvo susikalta ties šią knygą, bet gal dėl to irgi intriguoja. Kurie prasme labai man įdomu. Buvo skirtingos nuomonės, buvo labai už ir labai prieš. Tai vienintelė knyga, kuri sulaukė tokio... Manau, labai sunku išversti, nes labai labai originaliai jinai, labai... Taip, vertėjas Donatas Kajokas prisipažino, kad jis netgi pagerino tekstą. Išmetė kai kuriuos, kaip aš supratau, išmetė kai kuriuos tokius pasikartojančius žodelius, kaip aš, ten ar tu, tokias... Galima būtų palyginti, bet tikiu Donato Kajoko pridėtos rankos. O Kaderas Abdula taip pat antri metai iš eilės, jeigu prisimenat, pernai metais buvo jo knyga, tai Mečetės namai irgi išsami. Ir kaip matyti iš tos knygos, kad autorius iš tikrųjų išlaiko labai vientisą tokią lygiavertę rašymo stilių ir kokybę. Dabar Saulius Repečka, Baltų langų leidyklos redaktorius, neištvėrė. Jo, tai iš tikrųjų pasakyti ir iš savo ruoštų, kad ačiū vis dėl to Vertėjų sąjungai ir komisijai, kad yra toks konkursas, nes tai yra tam tikras padrasinamas leidėjams leisti tokias knygas, nes kaip pasižiūri kartais į pirkimus, dėja supranti, kad reikia to padrasinimo, nes skaičiai nėra labai džiuginantis, tai iš tikrųjų tas nuskambėjimas šitų žodžių iš tikrųjų padės, aš manau, skleisti, dažnai tai plisti gerai literatūrai, nepamirškim, kad yra jinai, nes pasižiūrėjus knyginose, kas karaliauja lentynose, tai nėra labai linksma. Tai vėlgi tikrai geras darbas padarytas ir labai smagu, o dėl Juliano Barneso tai verčiama ir jo, kur buvo minėta šitą knygą, dabar šiuo metu The Sense of Ending, tai jo paskutinė knyga. Nežinau, po jo to turėjo susitarti su jumis, dar nesusitarė, aš galvojau, kad jau pradėta, nes turėjo būti. Bet tai ne tik planuose, bet jau ir turėtų būti pradėta. Tai ačiū komisijai ir vertėjai. Visiškai sutinku su Sauliu Repečka, manau, kad ypatingai šių metų knygų šešetuko rinkimas turėtų ir galėtų inicijuoti pokalbį apie rimtos literatūros, tai ką mes galime vadinti rimta literatūra, situaciją Lietuvoje, rinkoje, leidyboje, skaitytojų lentynose. Ir aš pati irgi tiesiog jaučiu tokį vidinį poreikį šitai diskusijai ir verta įsiklausyti į Laimanto Jonušio pasakymą, kad dešimtimis tūkstančių Flaubert papūga skaitoma, nes verta galvoti, ar kodėl taip yra ir kodėl pas mus 2000 egzempliorių ir kiek jų bus išpirkta ir kodėl taip. Ar iš tikrųjų bus pastebėta, ar iš tikrųjų mums reikia, ar iš tikrųjų leidyklos gali tą leisti. Tai yra klausimas, kurį laikas kelti, kurį reikia kelti, kurį mums visiems reikia pasvarstyti. Jau galbūt reikia vaikdėjuoti, o reikia imtis darbų. Ir ne tik sakyti, kad nėra knygų, bet imti ir skaityti ir sakyti. Ir arba žinot, ką skaityti, arba raginti žmonės skaityti. Knygas, kurias verta skaityti.